interviu su nedarom. Taip. Ja. Nu ir tuos, tai tada mes o, turim... O, šešiu priekį irgi dengiam tada. Tuos... Aš net dabar pasuksiu, paklausiu, nu, dėl pačio metalo, žinai. Tiesiog jis vardino, jis išsiklausinėjo, kokią mes markę naudojame, kokią jie turi, tai bus 2 mm storės kardai tiktais. 2 mm ir pagal markę parinks, kad mums suirinamumas. Na, taip, taip, taip. Na jo, mes turim biškį ribotą. Nu kaip? Kaip kava su mineralinės. Pasi... Nu taip ir yra. Bet šiaip tai visai visai įdomus variantas. Tai gal cukruko reikėtų? Jo, reikėtų. Bent jau man. Nes aš irgi saldžiai kaip pratės. Žodžiu, pradėjom su Renaldu. Nežinau, kodėl per mano ekraną rodo geltonai, bet susėdom, susitikom po mano road tripo. Tai planelis jau yra išbaigtas. Su Eivile pasiderinom visus dalykus. Tai patalpos kaip ir aiškios, svetainė su virtuvė, baldų išdėstymas gal tik minimaliai keisis, virtuvė dar biškį kampą tą pasikoreguosim, mėgamasi suspinta, san mazgas, bus dušas, tualetas, kriauklė ir dvi patalpos skirtingos, viena akumuliatoriams visiems, o kita šilumos siurbliui, išsiplėtimų indui ir nu, žodžiu, visiems inverteriams, nes pačiam namukė bus 40 kW baterijos, o ant stogo bus 7,7 kW. Žodžiu, nemažai. Nemažai. Nes vis tiek visa mano būtinė įranga yra based on elektra. Du varikliai po 6 kW, taigi irgi yra elektriniai. Šilumos siurblys, lauko ir vidaus blokas 6 kW, kondicionierius apie 3 kW, 2-3 kW. Tada jau nekalbu apie kitus vidaus baldus. Vien mano tualetas yra virš 2 kW savo aukščiausiai įtampą, nes tualetas bus elektrinis. Žodžiu, tokių yra daug dalykų, kur reikia įsivertinti. Nusprendėjau, kad reikės dėti 40 kW į mano namuką. Bent keletos dienų išplaukimas į atviras Kauno marias, be jokio būtinybės grįžti į krantą, pasikrauti. Plius, jeigu mes kalbam apie vasarą, tai turbūt net ir savaitę galėčiau negrįžti, nes pastovė saulė kepino ir man ten į dieną turėtų po 20-30 kW vien saulę prigaminti. Teoriškai galėčiau vasaros gerom dienom. Kaip va dabar plaukioti kiek noriu, tai tas gerai. Nes ir daug elementų, ir daug akumuliatorių. Šiandien sukom į kaifą dar plius. Išbandyt, nežinau, ar esat matę, aš nesu matęs, dabar čia visiškai naujas produktas, kava, gazuota kava, kaip kafe, kartu čia bendras projektas, ir jie partneriai yra su Maxima, tai sako, atlėkit, išbandykit, tai Renaldui buvo va rūkštoka. Ne, va dabar gerai. Dabar jau gerai, ne? Žinai, pripratę tą saldų gurkšnį tokio, čia kartesnė. Jo. Atgaivinau. Jo, aš jau paragavau toksai savotiškas skonis. Ir tuo pačiu dabar Maksimo pasileido gazuotą lyderystę, tai va čia ypatingai, gal ne tik jaunimo, bet kas va taip nori išbandyti savo jėgas ir darbo pobūdį įvairiose srityse ir galimybė pakilti iki vadovo kėdės, tai Maksimo dabar yra pasileidusi tokį projektą. Tai pridėsiu nuorodą į vlogo aprašymą, ten galite užsipildyti ir kiek žinau, atlyginimas į rankas iš karto yra 1300 €. Aišku, jums reikės praeiti atranką ir tiesiog išsibandyti save tenais darbo pobūdis, kad 4 dirbi, 4 laisvą, bet jeigu esate studentai, moksleiviai, pilnamečiai, tai gali pakoreguoti jūsų grafiką, bet esmė tame, kad tame darbe išbandai visas rytis, pamatai viską ir ta prasme turi galimybę tikrai pagauti iki vadovų. Tai visai faina akcija ir kadangi jau vasarį pabaiga, visi studentai, moksleiviai vėl grįžta didžiuosius miestus, tai va, gal kažkam čia bus gera galimybė ir opcija. O mes toliau ragaujam kavą ir dabar kokie iššūkiai, kas liečia mūsų namelį, tai gerai tai, kad mes jau užsibaigėm principe viską su platforma. Tuoj parodysiu, kaip kas atrodo. Nu va.
Tai va, platforma yra jau pilnai suvirinta. Ir viskas, tai kas jau belieka mums šiandien, tai yra dar papildomai susivirinti profiliukus, kur eis sienos. Atitinkamai, kai čionais yra visi sienos vidaus patalpų, pertvaros, tai mes po jomis turime išsimatuoti ten pasivirinti papildomai profiliukus. Ir iš apačios dar dasivirins tokios plokštės aliuminio, kad tiesiog sulaikyti rasos tašką, tai čia mums CNC Express pagelbė su išpjovimu ir medžiagom. Ir tada lieka vandens bakai. Tai dėl vandens bakų irgi pasiderinsim, kiek reikia litražo geriau turėti ir kaip jie iš apačios prisivirins tarp pontonų. Ir kai jau bus bakai, bus numatytos angos, jau bus galima tikrai pradėti pilnai šiltinti visą šitą platformą ir kelti medinį karkasą. Tai Rimvidas jau šito rūpinsis. Aišku, mes suprantam, kad tai darbai su platformoje gan ilgiau užsitęsė, nes jis tiek nestandartinis projektas. Ir kitas dalykas, reikia daug tokių elementų nusimatyti, tiesiog pravedimai, plokštelių privirinimai, vandens bakai, kur tipo, kaip paprastoje namo statyba, tai tiesiog gal kai kurie elementai yra paprastesni, čia reikia iš karto nusimatyti, nes paskui nebeturėsim prieėjimo. Ir tada reikės ieškotis jau mums turbūt santechniko pasižiūrėti, nes elektriką turim dainiuką, su tiks langais viską susiderinom, Rimvidas užsiema pačio namelio statybą, saulės graža pasirūpina saulės elementais, panelėmis ant stogo, vidiem guma bus irgi dengiama tiek pirmam aukšte po ant jūrinės plokštės, tiek ant stogo. Čia bendri gabaritai. Tai kaip ir daug viską nusimatėm, tiesiog dabar reikia pasižiūrėti dėl santechnikos. Nes vis tiek hidroforas bus, šilumos siurblys bus, išsiplėtimo bakas, nes visas šildymas bus grindininis, plus papildomai vienas kondicionierius oras. Tai žodžiu, tokie dalykai. Čia viskas jau tai priekia, tai ačiū Dievui. Šiandien reiks lėkti jūros šventę, tai geriau darbus ryte apsimėtyti. Sveiki! Tiesiog sėkit mane, čia reikės zigzagais. Iš CNC Expresso pasiėmėm dabar metalų. Paskutiniai privirinimai lieka mūsų platformai. Ir tada tik prasidės karkasas. Tai mums dalį metalų atveža aliumo. Tai vyga privirins jau kitą savaitę. Ir tai mums jie parūpino ir metalus, ir išpjaustė. Dabar tik reikės virinti. Dar patys truputį pasipjaustysim, nes iš apačios dar vandens bakai virinsis. Nu jau, kai pasibaigs vandens bakai, kai transus privirinsim, ant kurių kabinsis varikliai, kai dar gofrą kažkokią pravarysim pro apačią, kur laidai vaikščios, tada teoriškai su pačia platforma bus baigta, beliks iki apšiltinti. Ir galėsim kelti viršų, karkasą. Ir grindis, stogas, langai, žodžiu, visas suirutė. Va, žodžiu, šitas aliumas, kuris atkeliavo, apsivirins čia apačioj. Šitą visų pločių, čia yra operatorius iš apačios, labai gerai matosi, 5,50 ir čia yra 12,9 metrų, tai turbūt visą plotį taip ir kalsim. Ir tada čionais yra apie 18 cm. Tai irgi visą juostą tai taip, 4 juostos tokios bus aliumo apvirintos. Tai tas nuėmo rasos tašką ir mes to pačiu turėsim pagrindą, ant kurio mes dėsim geoporą. Ir tada dar iš apačios jau virinsis vandens bakai. Tai va, yra reikalų. O čia, kadangi pas mus iš tiks langų bus, jei neklystų, 3,4 metro pločio stiklo vitrina. Ir jinai svers apie 400 kg. Čia tokia vaizdas į terasą, į gamtą. Tai mums reikėjo dasivirinti lygą ir vienais padirbėjo papildomus rėmus, o kurio dėsis. Taip va. Jo, reikalų yra.
žodžiu, praėjo nemažai derinimo, braižymo, pašnekėjom su Rimvidu, pašnekėjom su santechniku, pašnekėjom su Eivile dėl elektros instaliacijos ir jungtukų ir šviesų. Žodžiu, daug kas sprendžiam, bet kol kas bakas eina į pabaigą, projektavimas bako. Nes mes vis tiek planuojame turėti visai nemažai vandens po mūsų platformą, kas gausis. Naktį pribražiau čionais. Dvi platformos, du pantonai tiksliau, net taip, du bakai. Du bakai, kurie tarpusavį jungsis vamžiu, turės savo serviso skylės, užpylimo, išpylimo, užpylimo skylės. Ir bendras vienas bako tūris gaunasi, kas čia gaunas, 0,72. Jo, 0,72 kubo, tai vadinasi per 2, 1,4 kubo vandens po mano platformo, jo, tai realiai va tai va, įsikomponuos ir iš jų eis. Buvo daug sprendimų ir klausimų, kaip apšildinti šitą visą reikalą. Nes kadangi gyvensiu žiemą, tai ir tenais bus vanduo, tai faktas, kad neužšaltų vanduo ir man visiškai neišneštų mano bakų, tai reikia pagalvoti, kaip tą vandenį palaikyti pliusinį temperatūrą. Tai buvo kaip ir dvi opcijos. Į baką kišti kažkokį burbuliatorių, kad palaikytų visą laiką burbuliukus kažkokius, vis tiek bakai turės alsuoklį, tai burbuliukai kaip ir nėra problema. Yra problema, kaip tie burbuliukai po visą tą tūrį išsivaikščios, net jeigu mes ir dėsim šlangą per visą ilgį, tai vėl čia bus problema, nes čia yra 11 metrų, čia 11 metrų, tai mes turime kažkokį labai ilgą sistemą. Nes visas įlydimas tai bus tik per vieną kaip ir zoną. Šitoj vietoj bus mūsų ta patalpa, kur hidroforas viršui stovės, kur mūsų šilumos siurblys stovės ir burbulinį sistemą atmetėm, kadangi bus visas grindis šildomos, tai bus kontūrai ir vamzdukai pravedžioti, tai mes tiesiog vieną kontūrą pravesime per visą baką, pravesime pro jungiantį vamzdį, kuris bus turbūt kažkas tokio apie 5 cm diametro, davesim jį iki galo ir tada vėl gražinsim visą kontūrą atgal iki tenais. Ir tada jau proskyliai išeis. Bus dar plūdė, bus termostatas, tai mes galėsime užduoti mūsų kontūrį, kad tarkime, kai vanduo pašals iki 4 plus laipsnių, mes duodam jam užduoti, kad jisai pašildo iki 5 laipsnių ir viskas. Ir gaunasi, kad per žiemą vanduo neužšalo su to vienu kontūru. Tai kontūro tas prakišimas irgi čia sugalvojom, kad galėsim čia padaryti skilių išpylimui ir ta prasme, galėsim per viršų įpilt. Šita visa zona yra po terasiniam lentom, tai vadinasi, mes galėsim atsidengti kažkokį dangtį, įsipilti vandens, užsisukti ir viskas. Jeigu reikės išsivalyti, mes per čia galėsim kišti kažkokį kercherį ir per visą ilgį prasivalyti. Kitas dalykas yra teliuškavimas, kadangi yra tik 12 cm aukštis bako, o ilgis 11 metrų, mes turime visai nemažai vandens vaikščiojimo. Ir jeigu ant kažkokio stabdymo ar kažkokio gaziuko, vis tiek tai yra nemaža jėga. Mes kalbam apie 700 kg, kurie tiesiog va tai va vaikšto per visą baką. Tai pagalvom, kad kas pusantro metro dėti privirinti tokias plokštelės iš viršaus, jos pristabdytų tą teliuškavimą, o iš apačios būtų galima prieiti, tai jos būtų tik tais viršui. Tai toks kaip ir opcija, ir čia šitas bakas dar siauresnis, nes mes galvom gal jį visą apšiltinti. Bet kadangi pravesim kontūrą, tai mes galim daryti per visą plotį 5,50 ir aukštis 12, tai gaunasi 0,7 kubo ir tiesiog jisai būtų tokia visa sistema suvirinta, padarysim bėgelį, nes čia mes turim tokius aliumus. Tai ką mes padarom, mes čia privirinam aliumo, čia privirinam aliumo ir tokį va nerūdijančio plieno bloką įstumėm ir tada užinkaruojam suvarštis, kad tiesiog tas bakas nesistumdytų.
Ir viskas. Tai mes teoriškai nešiltom jį, nors galvom gal šiltinti, bet užteks kontūro palaikytą temperatūrą. Čia nais tik 12 cemų, plus dar 5 cm juose yra ta plokštelė, kur kas pusantro metro, kad vanduo nevaikščio, turi čia žodžiu. Visur vanduo stovės. Ir bus vienas kontūras ateinantis, tas pats kontūras išeinantis ir dar ateinantis hidroforo 32, kuris jau sirps vandenį. Ir tada va, to pačiu susijungia žemiausiam taške su kitu identišku tokiu pačiu baku. Ir viskas, mes turim čia 0,7 kubo ir čia 0,7 kubo vandens. Tai tokia kaip ir idėja. Klausimas ją klubui arba Marina restoranui, gal galit pagelbėti ir pagalvoti, kaip būtų galima vis kas kažkiek laiko šitą vandenį užpildyti į mano namuką. Kažkokią šlangą atsivest ar kažkur priplaukti. Nes vis tiek, čia yra man visam gyvenimu, tai 1,4 kubo, turint omenyje, kad tualetų nereikės vandens, jisai bus elektrinis, tai lieka visos kitos nuotekos. Tai aš manau, man vienam, jeigu pastoju gyventi, tokie turbūt du špilimai vandens. Tai kokie va, 3 kubai, 2 kubai mėnesių laiko, man turbūt reikėtų tokiam namukui. Jeigu mažai gyvensiu, tarsi kažkoks tai būtų užimtesnis mėnesis, turbūt gal net ir vienas toksai 1,4 kubo vandens užpylimas ir turbūt man užtektų mėnesių. Bet reikės praspręsti tavo logistinius dalykus, ar su šlanga nuo kažko atsivesto gerimo vandens, nes čia bus gerimas vanduotas 1,4 kubo, kad jisai keliauja ir į kriauklės. Ir visur kitur. Tai viena bendra sistema. Ir tas vanduo bent kam visam naudojamas. Tai vat. Taip pat mano atsintė Ocean Rowing Stats dovanėlių. Čia bus, žinokit, sertifikatas. Certificate of Achievement. This is certificate is proudly presented to Aurimas Savoljevičius, who has successfully rowed the Atlantic Ocean from mainland Europe to mainland North America in the boat Lituanica from Ayamonte Marina, Spain, to December 26, 2022 to Miami, USA on 25 April of 2023. 120 days, 14 hours, 1480 minutes. Issued 24 April 2023. Super. Ačiū. Ačiū. Čia už šitą mokėti nereikėjo. Aš Ocean Rowing Stats parašiau jau gerokai anksčiau prieš planuojant išplaukti. Ir šiaip labai faina organizacija. Ir, ta prasme, davė ir informacijos tam tikros. Ir sako, okei, mes fiksuojam tavo plaukimą, čia jokių mokesčių nereikia. Ir, va, tiesiog, kaip pereklavau, paprašė adreso, jie užfiksavo ir savo puslapį. Ir štai va, tokį gražų sertifikatą atsintė. Iš jų pačių, ta prasme, biudžeto, net neprašė jokios sąskaitos faktūros panašiai, nes yra dar kita organizacija, Ocean Rowing Society, ir ten aš jau net mokėjau pinigus, kad mane įtrauktų į savo sąrašus, į tuos plaukiančiuosius, kurie šiuo metu, ir per tą puslapį taip pat jūs irgi galėjote sekti mano visą maršrutą, kaip aš judu realiu laiku ir principe. Ir jeigu būtų gerinamas rekordas, ar jau būčiau pagerinęs, tai jie jau ten tą dalyką fiksuotų. Tai aš už tą susimokėjau gal tenais 70 eurų, kažkas tokio. Nu, va, Statsai šiaip smagesnė organizacija, čia irgi tokia šiokia konkurencija prasideda, bet va, labai fainas sertifikatėlis. Ačiū, reikės labai gražiai įsirėminti. Ir buvau Forum Cinema, šnekėjom dėl filmo, man padovanojo tenais vaikai štai va tokį dar
YouTube'o buttoną. 1 million subscribers. Nu, nežinau, Lietuvoje įmanoma su lietuviška auditorija pasiekti milijoną. Aš kol kas savo šimtukinį turiu. Sėdė. Jeiha! Tai va. Super. Kas liečia filmą, tai derinamės jau kelias datas. Bet kokia atveju bus sausio vidurys arba sausio antra pusė. Tai aš informuosiu, manau, gali pavykti ir paleisti iš ankstinius bilietus. Tai jau aptarėm šitą su Forum Cinemas. Tuo pačiu, kai pasileis premjeros Forum Cinema, tada, manau, realu bus paleisti ant tų pačių dienų ir kitose kino teatruose Lietuvos filmą dokumentinį apie Atlantą. Na, ir tada jau reikės tokį lengvą turą padaryti po Ameriką pasižadėjau, Čikaga, Miami's ir dar matysim kiek tų valstijų. Įtraukti, manau, Londoną, Oslą, Stokholmą. Jau, kur reikėtų irgi parodyti filmą ir premjeras. Tai kas čia nais, manau, įsivaizduoja, bus visas nesausio vasario mėnesis. Tai, žodžiu, bus reikaliukų, žiemą tikrai. Tai iki to laiko dabar va, dar turim nemažai dalykų derintis. Negana to dar statybos. Beje, mano Asusas jau visai pavargo, tai va teko pradėti braižyti ant mažesnio kompiuko, bet nieko. Pavilka dar. Tai va, žodžiu, yra reikaliukų. Platformų juda į pabaigą, tuoj pradės kilti karkasas, prasidės įdomesnė gal statybos dalis. Nemažiau gavau užklausų, kas planuoja, kas jau daros, irgi panašius bauthausus, kas pardavimui, kas sau, kas, nu, žodžiu. Po truputį tikrai ateina žmonių susidomėjimą šituo reikalu. Tai irgi sakau, okei, tikrai duosiu vlogų, tikrai duosiu konsultacijų ir panašiai, ir ataskaitas, tai don't worry, tiesiog truputį kantrybės. Dar nėra tiek daug tų statybų, kad tiek daug tos medžiagos susirinktų per savaitę laiko, bet jau tuoj pradėsim judėti prie karkasų. Tai vat, šiandien tiek, ačiū, kad buvot, o rytoj aš plaukiu iš Klaipėdos į Karlskrona, tai biški su prabanderiu pačiupinsim Baltijos jūrą. Tai geros visiems darbingos savaitės ir iki greito. Čiau.